pagaliau po nežinau kiek mes čia metų įsivarėm tą žiguliuką, tai turbūt trumpai reiktų papasakot, kas čia per dalykas yra. Čia iš tikrųjų daug įdomių dalykų yra, kurių aš daug ir pats nežinau turbūt. Tai tiesiog žmogus ilgai turėjo, nu gerai, čia per ankstą tai dariau turbūt, žmogus ilgai turėjo šitą mašiną, daug visokų čia modų yra pridaryta, nežinau, net tiesiog eigoj mes čia matysim viską. Gražiai nudažyta viską, įdėtas 2 litrai plytutės svapas, turbo komplektas nuo kažkokios fūros turbina, žodžiu, neatsimenu aš ten tų kodukų, etanolis, štukiniai, man atrodo, purkštukai, variklis visiškai stokinis, ten neatsimenu dabar kiek ten turėjo, ar tarp 400-500 arklių kažkas tais. Nu, kažkas tokio, man atrodo, aišku, greičiausiai klystų, bet orientaciškai. Toliau čia visokios vairo kolonėlės, stabdžių pūslės, viskas čia perdaryta, išsukimas, man atrodo, prieki, kai matau stabdžių originalus dar lygtais. Gale visa važiuoklėje BMW, E9, man atrodo. Tik tai buvo pribūrta ir tada pašnekėjus su tais žmonėm, žodžiu, kur už reglamentus ten dalykus, žodžiu, techa atsakingi autosporte. Išsiaiškinau, kad čia gaunasi jau nelegali mašina dalyvauti varžybose, nes tiesiog pagal tos reglamentus negali būti tiltas keistis. Negali būti ir ugnesinė perkelta, nes ten yra perkelta ir tunelis modintas, nes čia kažkas biškį modinta. Bet anksčiau buvo galima, tai čia anksčiau dar viskas yra padaryta. Jis turi sport pasą šitą mašiną, bet po viso to buvo dar tiltas pakeistas. Tada išsiaiškinau, kad negalima bus važiuoti varžybose kažkur ir nuleido ranką žmogus. Tai žodžiu, negalėjau atsisakyti tokio pasiūlymo, tiesiog čia neįmanoma buvo atsisakyti. Tai paėmėm. O dabar, tai mes ką darysim, manau, kad jį bandysim paleisti. Nes čia yra žvėris, jisai turėtų važiuoti nesveikai. Greičiausiai nevaldoma jinai yra šiaip tokia, nu, nes čia žigulys, ta prasme. Aišku, daug kas čia pakeista yra, kad jinai valdytųsi kuo geriau, bet matysim. Šiaip jo, belie kaip įdomus projektas, belie kiek daug darbo yra įdėta. Ir jo, nežinau. Kregždutės panelė, nežinau, šia žiūriu, jinai turbūt net netrumpinta, nesiaurinta, bet telpa idealiai. Visokių modukų čia met, savadarbis ričiagėlis, rankinis, hidraulinis yra, ai, būsto mygtukas, čia kiek suprantu. Toliau, at, visokių saugumo dalykų sudėta, kad atitiktų reglamentus, na, bent jau kiek įmanoma. Ir taip, čia stovi VEMSas, matau Bluetooth adapteris, VEMSas, čia kažkoks dar su BMW fiškė matau, turbūt į BMW dėžę įdėtas tiesiog. Ir ką dar čia turime, nu, čia, aišku, daug ką turim, realių matau daug visokių, čia visa elektra perdaryta. Elektrinis vairo stiprintuvas, man atrodo, iš, blamba, dabar neatsimenu, kokio čia, kokio modelio, bet ir anam žiguly irgi ten kažkas pritaikyta panašaus. Tai žodžiu, čia susetapinti, ten galima iš viso reguliuot, kiek jisai padeda tą vairą, tu prasme, stiprinti, ar visiškai su vienu pirštuku sukiuot, ar ten sunkiau. Na žodžiu, visai smart dalykas, nežinau, kaip ten veikia, bus matyt, bet sakė, kad visai cool. Eisim dar pasižiūrėti detalių, tą krūvą visą, kurią gavom, nes ten yra kuro bakas, kurį reikia bandyti įdėti ir pažiūrėti, ar čia viskas dirba, ar jisai veikia. Nu, turi veik, nes sakė, važiavo prieš tai. Tada reiks pažiūrėti dar gale važiuoklę, nes jinai kaip ir viskas vietose čia yra. Tik tai vienas dalykas nėra, man atrodo, sakė, amortikų dar padaryti tvirtinimu. Ai, nu ten kažkas padaryta, bet nepabaigta. Tiesiog, kad neiškristų spiroklis dabar pragrįžtos skylės, kaip matau. O šiaip tai čia viskas stovi cielai. Šiaip, nu taip, iš vienos sekundės pažiūrėjimo, tai tvarkingai stipriai čia viskas padaryta. Sėdi normaliai, čia man tempimų kilputį viską. Tai čia matysim, žodžiu, kaip čia kas. Kiek čia, ko reikės, nereikės, bet pradžiai tai jį tiesiog reikia pasileisti. Jeigu jis pasileidžia, viskas dirba ir ten, nežinau, kažkaip tai tiesiog matysim eigoj, ar mes čia kažką iš jo darysim, ar mes iš jo nieko nedarysim ir tiesiog imsim tai, kas gero čia jame yra. Bet, nu, šiaip tai gaila būtų jį išardyti ir tiesiog išmest,
Manau, kad elgsimės į tai, kad jį paleist ir pasilinksmint su juo. Žodžiu, keliam į viršų, pažiūrėsim pirmą kartą, kas čia jo apačioje yra. Ten kažkas sakė, su kardanu dar įdomiai yra, tai galbūt ten reiks kažką pamodinti. Nu, bet žodžiu, tiesiog pažiūrim, kas apačioje. Nu, blemba, pradžia visai nebloga. Išsukimas yra neblogas čia. Toksai, jo. Labai neblogai atrodo, aišku. Tik tai man atrodo, kad kitą pusę mažiau susisuka kažkodėl. Ai, nors ne, viskas čia gerai. Gerai, tai jisai gali būti nevaldomas, bet suvaldomas. Kaip nevaldomas, bet pažabojamas. Žodžiu, tai bus matyti. Apačioje vaizdelį matome tokį, tai čia, aišku, yra kažkokios šakės išsukimo. Kur visai neblogai to išsukimo, dar yra, kaip matėm. Toliau čia žigulio vairo sistema visa. Žigulio kolonėlė. Tik tais, kad įdėta ten į tarpą tą elektrinį ten. Nu, žodžiu. Veikiantis dalykas tiesiog, kaip sakė. Karteris biškį pamodintas, kadangi reikėjo turbūt štai traukiai praeit. Nu jo, nes kai čia, kai susisuka, tai būna labai arti. Šiek tiek čia kažkur tai leidžia, bet čia pagal tą kiekį neatrodo, kad daug ir... Nu, nebent čia teplo nėra variklyje, bet aišku, pažiūrėsim. Scream pipe čia matome. Iš vaizdgeito, kai atsidaro vaizdgeitos tiesiai čia reikia. Skrymina. Kaip matau, originalus žigulio radiatorius. Kažkaip sakė, ten įdomiai buvo su juo. Man atrodo, buvo idėja BMW radiatorių. Kažkaip ten, žodžiu, atsimenu, kad... Ir ši čia dar atliktais, jeigu gerai atsimenu, sakė, kad aušinimo šlangus eina į galą, tai buvo radiatorius pajungtas gale. Ar buvo, ar norėjo pajungti, vat, neatsimenu dabar tiksliai. Bet, žodžiu, reikia. Kol kas čia, man atrodo, jos nieko šis neveikia. Ir čia turbūt kuro linijos. Įsitemti į bagažinę ir pasibandyti, kaip čia kas, nu, kad pabandyti užkurt. Toliau čia kardano dalykai. Šiaip viskas plius minus būtų neblogai, čia visai man patiktų. Na, aišku, čia neaišku, koksai kampas yra. Bet šitas dalykas yra, matosi, kad, nu, čia reiškia kampas yra nemažas. O čia yra guma, kuri nelabai mėgsta to kampo. Tai gali būti čia visokių dalykų, vibracinių ir panašiai. Čia labai gerai būtų, kad kryžmė tiesiog stovėtų. Tai bus matyt, bet kol kas tai, manau, sendinsim taip. Vis tiek, reikia išbandyti ir jo, čia tiesiog kol kas neaišku, ar niekas tai neapsikrausim. Kažkokų modų daryti, kur galbūt nereikia. Stabdžių sistema, tai čia turbūt viskas pajungta. Nu, panašu, kad viskas pajungta ir norinta lygtais. Važiuoklė čia irgi viskas stovi vietose, tvirtai, tvarkingai panašu. Šitokie vinkeliukai normalūs įvaryti. Tempimo kilputį. Tai nežinau, iš tikrųjų nieko čia blogo aš nematau. Nematau, dėl ko jisai negalėtų, nu, tipo, labai norint ir šiandien išvažiuoti. Tai matysim. Aišku, įdomiausia dalis tai yra dabar užkūrimas jau. Na, tai tos dvi kuro linijos turi pasijungti kažkur čia. Čia ta sistema tokia, realiai žiūriu ir nelabai suprantu, kaip čia buvo pajungta. Yra kuro bakas, yra, kaip čia vadinasi lietuviškai. Žodžiu, nesugalvoju. Vadina atstojnyku jį. Čia, kad nepagautų oro į kuro sistemą, to prasme, nebūtų užsiliesinimai kažkokį tai. Tai statusi šitas gaunasi principė. Iš bako pumpuojasi kuros į šitą baką ir tada, jeigu kažkiek tai pagauna oro, tai tas oras, aišku, kyla į viršų ir per šitą grįžtą portą vėl atgal. Nes čia yra geras dalykas, ypač ten, kai teliškuojasi benzas, neoriginalus bakas. Taip pat turime čia visai nemažą krūvą visokių atsarginių dalių. Ką pridėjo prie tos mašinos, tai tiesiog reikia viską išsirūšiuot, ko reikia, ko nereikia ir šiaip, kad žinotumėm, kas yra, kad jeigu kažko truktų, kad nu, tiesiog įsidėt būtų. O šiaip tai principė yra praktiškai, gal net ne praktiškai, o ir teoriškai, ir praktiškai, ir realistiškai, žodžiu, pilnas 2 litrai variklis čia dar mėtosi. Galva, ten voštuvai mačiau, spiruoklis ir velinėlė, viskas. Tai aišku, tas kol kas mum neaktualu yra, tiesiog atsarginis variklis, galima sakyti, yra. Tai tiesiog žiūrim, ką turim. Ir spręsim kažką, tai čia tai net nežinau, kas čia yra. Tad tik pažiūrėk, kokios lempikės.
cool stuff. Visokių čia įdomių dalykų, pavyzdžiui, 2 200 cc purkštukai. Kur ta prasme, nežinau, su 4 turbūt galima štuką arklio padaryti ar daugiau dar. Poliuretanas, priekinių sakių. Mačiau, kad paskirdė, tai visai gerai čia būtų turbūt. Čia žodžiu, demo radiatorius. Šitų greičiausiai bagažiniai įsidėjo. 2 litrai kolektorius. Tai panašu, kad variklio dalys. Ruoštų kopytės. Peliai tapo korpusai, vanusai. Škyveliai, pompas. Žigalkinus sportinis. Va. Šlangių visokių turim galitinai. Na ir čia radom dar dėžutę su stumokliais. Ir švaistikliais modintais. Čia iš esmės 2 litro dalykas yra visas švaistiklis, stumoklis, švaistiklis tvirtas, nu, neveltui ir laiko jie. O čia yra dar riebesnis reikalas ir pamodinta įdėta įvori. Čia bus dizelio švaistiklis, jisai darbiškai stipresnis, dėlis ir trumpesnis. Tai čia, nu, taip, o čia gali prisigalvoti viską. Na ir paskutinį dėžutį iškraustytą. Visokių čia dalykų yra. Čia panašu, kad čia kuro linijos buvo per dugną pravestas, kad reiškia sujungti dugne ir viršui. Ir tai man paaiškina, kaip susijungia ten šlangutis, nes, žodžiu, pobičkai neaišku, kurioje vietoj. Tai, žodžiu, šitas panaudosim kūrimui, manau, pirmam irgi labai sėkmingai. Toliau čia biškai prasirūšiavom veržlytės varščiukus ir panašiai, ten oklemo minus, o šitas Frankensteinas, kur nesuprasi, kas čia yra, bet... Esu tikras, kad buvo labai naudingas dalykas, aš žiūrėk, jie du yra. Čia greičiausiai jau, nu, aš taip įtariu, kad jau jie netinka, kad ir kur jie buvo, nes bagažinys tiesiog nėra dabar. Čia prie praeitas setupas tai buvo sukonfigūruotas. Kaip ir viską atsirūšiavom, viskas kaip ir aišku. Eisim dabar prie to paleidimo proceso viso. Kuro sistemą sukonstruot, akumą pasijungt, prie vėmso bandyt prisijungt. Ir žiūrėsim, ai, dar reikėtų nulio nuvaryti nusipirkti. Ką? Įmame metanulio. Šiek tiek to ką. Ką pamatėjai? Opa. Tokiu labai senu kuomį kvapas. Nes teoriškai oktaninis skaičius. Ai, jo, oktaninis skaičius mažesnis. Na ir jis gyvas. Čia dar vėmso ekraniukas įdėtas. Visai geras dalykas. Taip, o čia mūsų kuro sistema, tai iš esmės atstatėm taip, kaip ir buvo pajungta, tik tai, kad čia sukrovėm, kad nebūtų bagažiniai, kur nėra kur dėti. Nekabuo to noro tiesiog. Tai žodžiu, abu srubliukus irgi pajungsim. Pirmiau pajungsim šitą, kuris užpildo atstojinyką. Ir tada, kai jis bus pilnas, galima bus šitą paleisti. Nu, taip sakant, jie abu kartu visada pasileidžia. Šitas pildo tą bakelį, o tas jau siunčia varikliai. Tai va, o šitą kuro sistemą dabar pasijungi. Nežinau, kiek čia matysis, bet reiškia, čia paima kurą. Eina per filtrą, eina per sirbliuką į atstojinikų bakelį. Tada atstojinikų bakelis pildosi ir pro čia pradeda grįžinėti į baką, kai pilnas užsipildo. Bet čia dar ne vienintelis padavimas ir grįžtamas, nes čia tik tai cirkuliuoja šito bako per tą atstojiniką, kad tiesiog visada būtų pilnas jisai. O į variklį paduoda kitas sirbliukas, kuris iš atstojinikų pasiima kurą. Ir siunčia į variklį. Ir iš variklio grįžta irgi į atstojiniką. Gaunasi kaip 2 kuro sistemos, galima sakyti. Tiesiog gaunasi, kad čia visada jis pilnas oro, absoliučiai nei kruopelis niekad nebūna. Nebent kai kuros baigėsi. Bet šiaip jo. Tai jo, viską sujungim, supilsim kurą ir pabandysim, nu tiksliau, tiesiog užpildysim šitą atstojiniką. Dar reikia prieš tai pažiūrėti, kur pliusas, kur minusas, nes čia jie tokio pačio storio ir... Nežinau, kaip čia sujungta tiesiog.
Tai pasijungiam minusiuką. Kontrolinį lemputį, tai reiškia, mes ieškom pliuso, nes į minusą padavus, aišku, jis neužsidegs. Gerai, pajungiam akumą. Nedega. Dega. Tai čia reiškia bus pliusas. O čia minusas, tai pliusas bus mėlynas. Čia greičiausiai lygiai tas pats ir ant kito bus, bet dar pasitikrinkime. Tai buvo mėlynas pliusas. Nu, užmesk akumą. O visgi ne, atvirkščiai. Kodėlgi ne? Užpildėm baką. Dabar užmetam klemą ir turėtų užpildyti stojnikėlį mūsų. Lauksim, kol čia pradės grįžti kuras. Užmeskite ponos klemą, prašyčiau. Pona Klementina. One more time. One more time. And 10 more. Pakartok. Pakartok. O, taip. Visa, gerai. Galim jungti šitą sirkliuką. Tada užpumpuosim taip pat variklio sistemą kūrų. Ir... Nu, tipo, galima būtų tiesiog bandyti kurt. Gal taip ir dabar darysim, gal taip ir padarysim, ne? Darysim. Pajungim ir antrą. Žiūrim, ar šia veikia. Pabandyk užmest klemą. Čia visai neblogai pompina. Nu, dar kartą. O. Pramušiai. Šio. Tik tiek tai reikėjo. Čia. Reikia gal patikrinti Apple varyrą, ne? Kažkas čia yra, yra jo, visai šviežias, kad intrigą sukelti ir dar užlaikyti, gal reikia kompą pasijungti, dar pasižiūrėti, ką rodo ten tos parametrus, kokius supranti. Gerai, kori. Turbūt prokštukai, nes... O, koks gardus. Turim vandens. Visai gerai, čia dar dirbo tas variklis, sakyčiau. Pasirodo, čia palikta ir šitas radiatorius, ir gale dar papildomas tas buvo radiatorius. Aš galvoju, kad čia tik šitas. Nu, žodžiu. Tai dabar biškį make sense. Taigi, reiškia, eina tos šlangus atgal į kitą radiatorių, nes čia biškį pasileidau per jas. Pabandykime dar kartelį. Taip, prisijungim dar prie laptopo. Kažką gal matysim, taip, lambda. Nu, žodžiu, matysim ar veikia lambda, dar kažką tai. Ir ten išvalim visus, nu, kiek įmanoma dalykus, aišku, vandenį. Žiūrim, ar čia pradės kažkas veikti. Tai nieko nuostabaus, kad cilinderiai nedirba. Čia biškelį burdo yra purkštukė. Ten jo sočiai. Čia žymėjim tas, kur visai nedirbo. Tiesiog reikia pakeisti kuro filtrą. Nežinau, kokiu būdu, bet realiai atsirado visokių brūdų. Nu gerai, pabandom praplauti, dar užkursim.
Biškį geriau negu starletas, man atrodo. Biškį baris buvo, sakiau, išminčių sankabą pažiūrėt, kas ten vyksta. Ir taip gausiu, kad mindamas sulaužiau čia kažką. Čia šiaip matau kažkoks originalus dalykas pritaikytas. Tai reikės spėjo kažkokį gaut. Domu, nuo ko čia blamba. Ar, ai, aš ne, čia patį cilindriuką nulaužiau. Okei, tai cilindriuką tik tai pakeist reiks. Šiaip nežinau, ar tikrai cilindriukas čia kaltas, kad užstrigęs, ar dėžiai cilindriukas. Nu, žodžiu, rytoj čia reiks pažiūrėti. Šiandien nuotykį užteks. Su pirkštukais nežinau, kaip čia bus. Priėdę buvo dalykų ir kaip jie čia veiks toliau, tai nieks nežinau, man. Kaip ir dabar plus minus, taip kaip ir prasidirbu, ale. Bet aiškas, tokias dalykas geriau nejokaut. Dar čia aušinimo sistema tokia padaryta. Dvi sistemos į vieną sukryžmintos. Tai iš esmės žiguly, tai buvo galima sakyti tokia japoniška sistema, kur japonuose dažniausiai, kur kai sistemos lėgis kažkoks sukyla didesnis, tada per šičią išvaro skystį į įsiplėtimų bakelį, kuris yra tiesiog talpa, kuri alsuoja, ten visiškai joks lėgis nieks nevyksta. Ir kai atvėsta variklis, čia per tą pačią žinelę sutraukia. O čia įdėtas yra Audi bakelis, kuris, nu, sistemos yra visai kitoks veikimo principas, kur bakelyje išsiplėtimo irgi yra visas lėgis, lygiai toks pats, koks ir visoj sistemoj. Ir gaunasi, kad šita žarnelė skirta būna, kad norint, pastoviai norina sistemą, tiesiog nusiorina pati sistemą po biškį. Tiesiog cirkuliacija vyksta, nes čia aukščiausia vieta, nu, tokia kaip ir. Tai iš čia išeina oras ir per apačią bakelių paima, kiek reikia skysčio atgal. Kas negerai čia dabar, kai taip sukryžminta yra, tai už tai, kad ši čia yra voštovas, kuris praleidžia tik tai, kai slėgis sukyla. O slėgis čia niekad nesukyla, nes iš šitos pusės lygiai taip pat slėgis spaudžia. Nes apačio iš to bakelio yra šlanga, kuris susijungia su radiatorium ten. Tas voštovas gaunasi, daro nieko gero, tiksliau sakant, biškiai blogai jisai daro, nes oras neturi kur išėti. Ši čia slėgis toks pat, koks ir šitos pusės eina, tai reiškia, kad niekad oras neišeina iš sistemos ir jisai užsilieka čia. Tai čia žodžiu, iš pradžių aš nekreipiau dėmesio, bet paskui pastebėjau, kad čia toks įdomus dalykas. Čia atsukau dangtelį ir čia varo skystį, kas per velnius, nes buvo viskas ok, niek čia nekaito ir taip toliau. Tada atsukau ši čia ir čia visiškai nėra skysčio, tada buvo biškį guli ir jisai subėgo atgal. Nu tai žodžiu, esmė, kad tiesiog pažiūrėjau tada ir supratau, kad čia negerai padaryta biškį. Šiaip, kad tą ištaisyti, galima šitą vat, tiesiog voštuvą išmest ir viskas veiks. Principu, kaip vokiškų mašinų daugumos. Šiaip ar taip, tai ir ta sistema puikiai veikia, ten viskas su jom yra gerai. Tik tai norinimo klausimų, tai norinimo klausimų, vokiška sistema pastoviai save orinasi, galima sakyti. Viskas eina į bakelį, jeigu kažkur oro atsiranda. O japoniška sistema, tai jinai orinasi kaip variklis pašyla ir kai atvėsta, jinai sutraukia skystį vietoj to oro. Tada vėl pašyla variklis, vėl jeigu būna oro, išeina tas oras ir atvėsus variklį vėlgi sutraukia skystį jau vietoj oro atgal, nes bakelis būna skysčio paėmimas pačioje, nu reiškia, ten kur yra skysčių, jis sutraukia atgal. Tai taip jinai pati irgi nusiorina, bet jinai nusiorina per heat cycles darant. Nors jis skamba, kad šitai yra tobulesnė, bet principai tai čia tas pats. Jeigu galva parapusta, tai tada gal ale jo, ilgiau važiuosi biškį, ten kažko negalvojas, bet dienos pabaigoje vis tiek tas pats. Tai jo, toksai vat pastebėjimas, o šiaip tai kol kas viskas čia normaliai. Dalykai, kurie užsistovėja, pastovėja, tai čia nėra ko norėt, kad jie neveikia. Vairo stiprintuvas veikia, kiek pastebėjau, nu dar ant žemės nebuvo nuleidęs, bet šiaip veikia. Pasikviesim dar daktarą, nes šitą žiguliuką mapinosi senai kažkada. Ten buvo atsukęs tuos aktus, nu žodžiu, pasitikslinsim ten pasi, kiek čia tų arklių ir buvo. Ir reikėlis jisai būtent tą mapą, su kuriuo buvo tie arkliai įsukti. Nes čia šitas yra, kažkaip ten buvo, pasakojo savininkas, kad susikoruptino ten, jis kėlė kažkokį tai panašų ten ir tada jisai taip gerai nevažiavo. Tai tiesiog reikia mapą įkelti su daktaru šnekėjus. Sakė, jog turi, tai žodžiu.